Išspręsime pavyzdį, kai reikia rasti trikampio kampus, žinant jo kraštinės. Nustatykite stačiojo trikampio ABC smailiųjų kampų apytikslės reikšmes vieno laipsnio tikslumu ir apskaičiuokite nežinomos kraštinės ilgį. Mums reikia rasti kampus A ir C smailiuosius kampus bei kraštinę BC. Žinodami, kad stačiojo trikampio smailaus kampo kosinusu vadiname statinio esančio prie kampo santykį su įrambine, mes galime rasti kampą A. Kampo A kosinusu vadiname statinio esančio prie kampo santykį su įrambine. Taigi kosinus kampo A yra AB santykį su AC. Abu dydžius žinome, tai yra 10 su 13 arba apytiksliai lygų 0 sveikų 7, 6, 9, 2 ir taip toliau. Taigi, iš lentelės arba skaičiuotuvų jau mokate surasti kampą A. Kampas A lygų 40 laipsnių. Toliau nesunkiai galime surasti ir kampą C. Kadangi stačiojo trikampio smailiųjų kampų suma yra 90 laipsnių, vadinasi, norint rasti kampą C, iš 90 atimame kampo A dydį ir žinome, kad kampas C lygus 50 laipsnių. Beliko apskaičiuoti nežinomą kraštinę BC, kurią apskaičiuoti visi puikiai mokat, pritaikę Pitagoro teoremą. Atlikite tai savarankiškai. Ir gauname, kad kraštinės BC ilgis yra kvadratinė šaknis iš 69. Taigi radome visus dydžius, kurių prašė sąlygoje.